Labas, jau po pietų ir sugalvojom vykti į Karitos kalną. Tai, manau, laukia išties pramogų kupina diena. Atvykome į Karitos kalną Anykščiuose. Na va, už manęs erdvės parodytos, parkai ir kitos vietovės, kurias galima aplankyti Anykščiuose. O, ganai mažai žmonių šiandien, mažai lankytojų. O mes neužilgai eisime į kasą ir pasivažinėsime linksmaisiais kalneliais. Na, štai čia viduje esame. Tokia kukli įstaiga. Štai ten kasa prieš akį. O čia toks mini baras. Nu štai, gavome bilietus. Išmušė mums bilietus. Man normalų suaugusi bilietą išmušė. O Gintarį vaikišką bilietą išmušė. Nu, nesenai panaši vis dar į vaiką. Žiūriu, mumis Monika Liu daug kur persekioja. Daug kur girdėti jos kompozicija. Atliekama kompozicija. Įėjimas čia. Tokia vaikiška erdvė, galima šachmatais arba šaškiam pažaisti ant šių stalų. Nu, reikia turėti savo žaidimą, stalo žaidimą nusipirktą. O, išklausiau instruktažą, jau pavažinėjau labai greitai, gal porą minučių tik tais važinėjau. Labai trumpa trasa, sakyčiau. Na, tai vienu metu būtų buvę nepatogu ir laikytis, didinti greitį, stabdyti ir filmuoti. Tai va. O, štai Gintarė pravažiavo. Tai va. Gal iš šoną dar parodysiu žmonės važinėjančius. Taip geri įspūdžiai, bet labai trumpai truka. Štai čia mane automatiškai į viršų traukia kelią. Gintarė jau kyla į viršų. Kaip jauties? А musmiriu? Vo. Ačiū. Ačiū Jums. Viso gero. Toks jausmas? Nu, geresnis. Jau geresnis. O dabar pasitarę vyksime į Paukščių taką. Ten, kur yra kosmoso imitacija, žvaigždžių imitacija. Po neilgo važiavimo atvykome į Kosmos Paukščių taką. Etnografinis namelis, pritaikytas edukacinėms reikmėms. O čia tokia iš šieno sumontuota skraidanti lėkštė. Nusileidome į apačią. Čia tokie meno kūriniai pakabinti ir demonstruojami. Nu, įvairūs koliažai. Čia dar daugiau koliažų kūrinių. Raizgalynė kažkokia. Aha. Paukščių takas. O, kas yra? Labą dieną.
Dangaus kūnai. Pavaizduoti. Įleidžia mus į kosmoso portalą. Oho. Gali fotografuoti ir skirti žemės kasiškus. Oho. Geras. Aha. Supratau. Tik tame kvadrate. O čia galime stovėti. Oho. Neaišku, kur čia ir tos durys yra. Viskas taip susilieja. Už. Deguonis baigęs. Sunku kvėpuoti. Čia turiu tokią simuliaciją. Simuliacijos kambarys. Galima pamatyti, kokią simuliaciją siūlo. Tai va, galima nuo dinozaurų lakstyti. Čia Epic Roller Coasters ir Dreams of Dali. Keliavimas po Salvadoro Dali paveikslo pasaulį. Aš manau, pasirinksiu Salvadoro Dali pasaulį. O Gintarė nuo dinozaurų palakstys. Pirmoji Gintarė paniro į džiunglių simuliaciją. Ir man derina Salvadoro Dali. Kaip gražu. Kaip gražu. Gaila, kad nematote šio Salvadoro Dali pasaulio. Gaila, kad negaliu jums perteikti to įspūdžio, tų vaizdų. Filmuoji? Taip. Gerai. Gintarė į meditaciją tuoj pasijungs. Nu, čia šiek tiek žemiau nusileidome ir tokie eskizai nupiešti ant kartono. Anykščių jaunimo gatvės menas. Jaunos seno miesto istorijos. Tai va taip. Nu, medis. Žiedas. O. Jau ir Helovinui čia skirta ekspozicija, galima sakyti. O dama su gyvatė. Ragana. Eglė Žalčių karalienė. Taip spėjau. Atvažiavome į Trolių picą pavalgyti. Čia yra picos ir sušiai. Laukiame savo patiekalų. Aš užsisakiau Fujiyamo sušio su lašiša, avokado, kremo ir viskas, man atrodo. O Gintarė valgys retro pizzą. Atnešė mums vakarienę. Na, paragaukim. Sušio. Skanaus ir jums, jei pusryčiaujate, pietaujate ar vakarieniaujate. Gerai, skaniai.
Visai šviežu. Šviežiai tai padaryta. Tai va mes pavakarieniausime, pasistiprinsime. Ir rytoj laukia mūsų kelionė į Birštoną, į pramogų parką. Iki rytojaus tada. Labas. Na, mes grįžome iš balsavimo, atlikome visuotinę pareigą ir dabar važiuosime į Birštoną. Ir ten mūsų laukia kitas pramogų parkas. Atvykome į Birštono nuotykių parką. Nu, gana nemažai lankytojų susirinkusių. Čia netoli Birštono piliakalnis. Nu, tokia šeimų, vaikų erdvė. Tai čia panaši trasa į Vakarykštę, Anykščiuose. O, virtuali realybė. Mes ir vėl susitinkame. Minibaras. Savo ir kasa netoli. Nusipirkome bilietus. Ir 9 eurus kainavo 2 bilietai. Jum rinktis. Nebus per daug. Nebus. Atskirai galim važiuoti tada. Gerai, tada sėskitės į galą rogių abudu. Diržai iš kairės pusės. Aha. Opa. Galėčiau taip. Sėdu. O. Smagu. Mane dabar savaime kelia į viršų. O po to aš jau pats valdysiu tą judėjimą į apačią, tą čiuožimą į apačią. Na, jau pavažinėjau, štai Gintarė jau grįžta. Nulenkit ir laikykit. Stabdyt nereikia. Įveikį baimę savo. Na. Labai lėtai. Kaip sakėt? Labai lėtai. Aha. Ant pabaigos ten kažkaip įstrigau. Aha. Ačiū. Ačiū Jums. Kažkaip ten užstrigau. Ten pristabdo automatiškai. Aha. Ten to posūkio paskui vėl Taip, įsidėjimą duoda. Nu ką, pavažinėjom ir įspūdis geresnis. Įspūdžiai geresnė. Čia tokia, sakyčiau, linksmesnė ir ilgesnė trasa nei Anykščiuose, kur vakar buvome. Tai jei jums tektų rinktis tarp Anykščių ir Birštono, aš rekomenduočiau geriau atvykti čia. Nu, čia darbuotojas ten tos trasos pasakė, kad čia galima pafilmuoti. Nu, dabar uždaryta šita trasa, bet vos sakė, kad galima pafilmuoti. Tai va. Priėjau čia Birštono piliakalnį, Vytauto kalną. O, čia ant jos kažkada tai tvirtovė buvo pastatyta. Lipome į piliakalnį. Gana tuščia, ramu. Kokia rami erdvė ir fantastiška panorama atsiveria prieš mūsų akis.
Birštono Švento Antano Paduviečio bažnyčia. Labai jau. Tokia didinga, kad net netelpa. Mes giedojam. Čia tokia jauki erdvė. Galima pasivaikščioti. Tai va, kavinės veikia, o gastrobaras, gėrių galima nusipirkti ir taip toliau. Pagal savo pageidavimą. Jonas Basanavičius, gerbėmieji. Kavinė, o gal ir restoranas, susitikimas. Užsisakiau vėl suši, nes buvo vienas iš pigesnių patiekalų. O Gintarė pica, Glorija, užsisakė. Laukime užsakymų. Kažkodėl tai lietuviški patiekalai, kaip karbonadas, cepelinai, gerokai viršesniam kainom eina. Kokį paveikslą radau tualete. Šedevras. Ką atnešė mums pietus. Man suši. Lašišos suši. O Gintariai Glorija pica. Su kumpiu. Ir salotom. Suvalgiau jau vieną gabaliuką sušę. Nu ir sakyčiau gana šviežų. Šis savaitgalis man kaip sušių. Sušių savaitgalis. Kaip pica. Skanu ir viskas. Pateikimas dar toks, sakyčiau, toks tradicinis, labiau atsižvelgiant į japonų kultūrą. Suvalgiau jau savo suši. Nu, tai šviežus ir skanus. Kai pilnai pavalgysim, tada judėsim toliau Birštoną tyrinėti ir aplankysime Birštono centrinį parką ir apžvalgos bokštą. Atradome banginuką. Atvažiavome prie Birštono apžvalgos bokšto ir čia dar reikia eiti 700 metrų. O, čia kai kas kukurūzus pardavinėja, saldainius. Labą dieną. Pradedame lipti. Lipame į Birštono apžvalgos bokštą, kuris yra aukščiausias Lietuvos apžvalgos bokštas, kuris siekia net 55 metrus. Įspūdinga. Užsilipau. Aukščiausią Lietuvos apžvalgos bokštą. Gintarė kažkur pakeliui, apačioje. Vaizdai tikrai vertė tokio lipimo, tokių pastangų. Na. Ir visa tai nemokamai. Štai ir Gintarė pasirodė ir lipa. Užlipa viršūnę. Kokia savijauta? Bloga, sako, savijauta jai. Nu, jinai neįpratus prie tokių laipėjimų. Grįžom į mašiną.
labai lyja. Smarkiai pradėjo lyti. Nu ir dar planavome šiandien aplankyti centrinį miesto parką, Birštono parką, bet dėl susiklosčiusių aplinkybių atsisakysime šio plano. O taip, šiandien tokia sėkmingesnė diena, daugiau įspūdžių. Vakar, kai važiavom į Anykščius, tai tą dieną atsibudę net neplanavom kažkur važiuoti, tai atsikėlėm, taip spontaniškai sugalvojom išvykti, o šiandien tokia labiau planuota diena gavosi. Ačiū, kad žiūrėjote, kad žiūrite mūsų kelionių įspūdžius ir susitiksime kitą kartą. Iki.